Labą, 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 kaip čia pasakyti, labą dieną. Į 13 valandų, reiškia 12 valandų ir 55 minutės. Taigi, gerbėmėji, eilės, suradau eilės Irenos Gildutytės. Tai vakarė. Sieloj šiandien jaučiu vakarėje, taip autorė nori. Paskutinė eilutė, išmetant dar viskai du žodžius, sieloj šiandien jaučiu vakarėje. Taip, pabandom. Taigi, lazdinėliai, Vilnis. Čia, žinoma, atleiskite už mano šukuoseną, čia reikėtų, bet į tai nekreipkite dėmesį. Čia pasišiaušęs kažkoks nešiaušęs. Taip, pabandom. Leidė saulė už mėlyną šilo, dengia rūkas jau gimtąją žemę, ir mėnulis jau žvalgas atartylės, dengia rūkas jau gimtąją žemę, ir mėnulis žvalgas nutylės. Ir širdį ir už langų mintis kviečia su šoklėta tangu. Svaigų šokį širdis kas purdėtų, taip kad jį pakartoti norėtų. Bet deja sieloj šiandien jaučiu vakarėja, dengėja, sielu šiandien jaučiu vakarėja. Širdį ir už langų mintis kviečia su šoklėta tango. Svaigų šokį širdys kas purdėtų, taip kad jį pakartoti norėtų. Bet deja sieloj šiandien jaučiu vakarėja, bet deja, sielo šiandien jaučiu vakarėja, bet deja, sielo. Jaučiu vakarėje.
Deja. Taigi čia mano šventas Antanas pavadinamas instrumentas. Tai yra guzikinis akordeonas arba knop akordeonas. Tai nuostabus vata. O taip va. O taip. Ojojoj. Italų meistrų darbas. Ačiū Irenai už geras eilės. Atsiprašau už mano klaidas. Bet vakarėje matau. Vakarėje bet. Taip, sieloj šiandien jaučiu vakarėje autorė taip pavadino šias eilės arba dainos pavadinimas. Taigi va, atsiprašome autorė už mūsų klaideles, už mano. O jos gražius žodžius tik reikia pagirti.